labai gerai, smagu, kad KMT turnyrą baigėm gerom nuotaikom. Ir vakar prisijungėm prie rinktinės stovyklos pirmą kartą, tai tikrai labai smagu. Hebra, kaip sakant, draugiškai priėmė, viskas gerai, tai toliau tobulėsim. Tai aišku, netikėtas, labai niekad nesavo Lietuvos rinktiniai, tai smagu, kad treneriai pastebėjo mano darbą, mano ką galiu padaryti ir ne tik statistiką, bet ir visą darbą, ką aš moku. Tai tikrai labai smagu. Jo, kada paskelbė tą dvyliktuką ir jau kažkaip nebesitikėjau, kad bus, savo ramiai ilsėjausi, palaikiau formą ir šiandien ryte susirinkom į komandinę treniruotę su Vilkais ir taip galvas, kad po treniruotės treneris sako, ruoškis, tau paskambins į tenzūrą treneris ir susidėliosi, kada tau treniruotę praneš. Aš šiaip tai įspūdžiai manau, kad geri, viskas puiku. Nu, šioks toks jauduliukas buvo tokio nežinomybė, nes vis tiek dirniai nauja sistema, nauja, niekad langė nesubuvęs, tai manau, kad visai neblogai pavyko viską įsisavinti ir nesugadinau treniruotis. Manau, kad gal tiek tokios psichologinės patirties užtikrintumo, nes tiek čia rinktinė langas ir manau, kad šitas treniruotės su vienais geriausių šiuo metu, kas negalėjo. Kas galėjo atvykti iš žaidėjų, manau, kad pasisemt iš kiekvienos treniruotės galima.